sakant, čia išorinis įsirbimas. Nuimam. Nukrenta. Paimam. Okay, vakar žiedinuko nei vieno nebuvo. Nu, buvau radęs vieną. Šiandien. Kas šiandien daro? Žiedinukai. Reikia tyliai eit prie jų, išsigąsta, pabėga. Nėra. Nerandu. Kas čia dabar? Čia jau čia bus nušalę žiedai. Jie gal buvo, bet jų nebėra. Arba dar vienas iš variantų, kad trašai įkrito ir nudegė. Ir šiandien pirmą dieną, kaip realiai vėl pradėjau purkšti. Anksčiau buvau purškęs gal 100 hektarų tik tais, tai jau šiandien jau 60 hektaras eina. O mažiukus pločiukus ryte, kol atsipurškiau, tai nemažai užtrukau, dabar 30 hektarų lauke, tai smagus ir darbas gaunas ir greitas. Purškiu su NAPA purkštuvu Agrio. Turim 12 sekcijų. Ne, atsiprašau, 13 sekcijų turim. Ten jos išdėstytos skirtingais pločiais. Nuo krašto po vieną purkštuką, paskui vėl tarpas didesnis. Žodžiu, labai pasiteisinęs reikalas yra su GPS'ais purškimais. Tai norim ir ant reštuvo perėti su GPS'ais jau. Nes kaip pavyzdys, purškėm hektaro su puse lauke. Buvo kažkas purkštuvai atsitikę su navigacijom, tai 1,5 hektaro lauke susipurškė 3 hektarai. Laukas, aišku, nedėkingos formos, dar stulpų per vidurį visokių. Tai labai greitai hektarai užsideda. O dabar paprasčiausiai aš apsivažiuoju lauką, pasispaudžiu, jeigu reikia, lauko ribą, suskaičiuoju man visą lauko plotą. Aš žinau ribą ir nors mano purkštuvas išlys už nustatytos ribos, jisai nepurkš. Taip pat galų laukės įvažiavus, jisai atjunginėja po truputį. Atjungia, kur jau purkšta, kad nebūtų jokių persipurškimų. Taip taupom tą pačią gamtą ir savo pinigus. Ir augalai tampa tokie, nu nėra jiems streso, su kokiais augimo reguliatoriais, jeigu porą kartų pradubliuoja, tai viskas, jie tenai sustoja vietoj, praranda spalvą ir tampa ne tokie produktyvus. Informeris. Čia dar sekliai pasisėjo. Sekliau. Tai. Tai mažiau išsikrūmijęs esi. Nu vis tiek va, po 4 yra. Po 2 netgi gal čia. Čia po 2. 3. Thank you.
ultragarsas kaip veikia. Labai geras oras, nei vėjo, nieko. Kaip vis gaila, kad nelyja. Čia yra blogiausias dalykas. Štai čia turim visą lauką. Nu, jį vis spalvinam. Viršui sekcijos, barai, litrai, hektarą. Tam savo modelį neturim. Tam kontrolo, tai tik tais paprasta blūdė. Galėjom įsidėti, bet ir dabar galim įsidėti. Man atrodo, apie 1000 eurų kainuotų ir žinotumėm, kiek turim tiksliai užsipylę. Taip pat galėtumėm nustatyti 200 litrų, kad pritrauktų mums purkštuvus, pats pritrauktų 200 litrų ir atjungtų traukimą. Tai ganėtinai paprastas dalykas. Nu, bet nėra tai nereikia. Turim jau užtektinai, skaityk dar tie ultragarsiniai. Tuomet pirkom, tai buvo jau apipilnis modelis. Iš tiesų labai daug taupusi su tom technologijom, jos atrodo žiauriai brangios kartais. Žiauriai brangios, bet sutaupai irgi nežmoniškus pinigus. Purškiu kviečius, dabar skagenė. Man atrodo C3 arba C4 netgi. Nu, ūkinė sėkla, žodžiu, savo, tai skirtumą ten jau važiuodamas pakely, tai jau mačiau, kur yra pirkta sėkla ir kur jau atseliuota kelintą kartą, tai iš tiesų matosi skirtumas. Na štai, suvažiuojam į trikampį, prukštuvas tukšt, kur nėra spalvinta vieta, atjungia. Viskas. Išjungiam purškimą, va, išsijungia purškimas. Išjungiam automatinį aukštį. Dabar galim eiti susilankstyt, kada yra išjungtas. Reikia porą paspaudimų padaryti ir sulankstytas. Dar pasiliekam vėžių sekimą, kol iš lauko išvažiuosim.